De žurkė. Kalėjimo dėl būdinčiojo kambarys. Sargybos kambarys arba karaulkė vadinama. Čia žmonės, kurie buvo kalinami. Šioj kamerai. Parašo. Salomono Geršovo ekspozicija. Gulago tapybos. Žmogus tapė savo likimo brolius.
kas iš gulago. Alfonso Svarinsko kamera. Карцерис. Vietos ne kažką. Kunigų kamera. Minkštoji kamera. Kad nesužalotų savęs kalinys, jį uždarydavo į minkštąją kamerą. Tramdomieji marškiniai, minkštos sienos. Visur viskas minkšta. Dar vienas sargybos postas. Iš čia matosi gatvė, vaikšto žmonės. Sargybinės apžiūri pastato aplinką. Dušai ir tualetai. Dušai. Mirties nuosprendžio vykdymo patalpa. Kiemelis pasivaikščiojimo.
kvepuoti grynų oru. Leisdavo kažkiek. Pabūt grynam ore štai tokiuose kamerose. Vaikščiodavai čia aplinkui. Galėdavai prisėsti. Mirties nuosprendžių vykdymo patalpa. Tai konvejeris toks vyko. Visa tai vyko čia. Kažkam prie Ruso buvo geriau.